Jeigu jau taip, tai sakau, aš nežinau, ar jūs egzistuojat. Man atrodo, kad jūs esate tiesiog mūsų kolektyviai išgyvenamos haliucinacijos produktas kažkoks. Tai vat, nu, tipo, mes matricoje gyvenam ir ką jūs čia dabar ką tik pasakėt, ką žinau, gal čia tas ir neįvyko. Lygiai taip pat ne visi, kaip sakant, musulmonai yra teroristai. Kad tu, kai supyksti, mane pradedi kreiptis jūs. Na, tai mums reikėtų grįžti, sakau, prie biblinių tiesų, prie filosofų, kurie sako, nu, elkis kaip žmogus. Ilgų laikotarpį tas apsimoka, nors trumpų gal ne. Sveiki, ačiū, kad žiūrit jau 8 mūsų laidą ir taip pat labai labai ačiū Vilnius Tech, Antano Gustaičio aviacijos institutui už tai, kad priėmė mūsų į šią nuostabią erdvę filmuoti laidą. Ir šiandien kalbėsim apie pasirinkimus, apie ekonomiką, nes ekonomika yra mokslas apie pasirinkimus ir kalbėsim apie įvairius sprendimus ir apie jų pasekmes. Apie tam tikrus sprendimus ir jų pasekmes suprasti ir kalbėti yra gana paprasta, nes pavyzdžiui, prisigerti darbo dieną, kai turi darbą, sprendimas akivaizdžiai yra ne pats protingiausias ir tai žinom visi. Tačiau gyvenime yra ir subtilesnių sprendimų, kurių pasekmes nėra tokios akivaizdžios ir kuriuos prieš atliekant tu negali tiksliai žinoti, kuo visa tai baigsis, ypač per pakankamai ilgą laiko tarpą. Tad kaip reikia ir apie ką reikia galvoti, siekiant priimti geriausius tavo sprendimus. Visi sprendimai gyvenime yra susiję su tam tikromis sąnaudomis ir tam tikromis naudomis. Ir kai kalbam apie finansinius ekonominius sprendimus, tas naudas ir sąnaudas pamatuoti yra gana paprasta, nes viską galime išmatuoti pinigais. Ir tai iš esmės reikėtų daryti beveik visada, norint priimti patį efektyviausią, patį geriausią sprendimą. Nes tiesiog pažiūrėjus į kažką, kartais gali atrodyti, kad sprendimas yra nuostabus ir labai fainas ir labai naudingas, bet tuo pačiu metu gali būti aibė kitų sprendimų, kurie gali būti žymiai geresni ir naudingesni negu pirmasis. Tad sąnaudų ir naudos analizę verta atlikti kuo dažniau, ypač kai kalbam apie didesnius pirkinius, ypač kai kalbam apie rimtesnius sprendimus. Ir kartais sakoma, kad pamatuoti visko pinigais neįmanoma. Tačiau tai nėra tiesa. Pinigais pamatuoti galima viską ir naudomis, arba tiesioginėmis, arba netiesioginėmis, ir sąnaudomis taip pat išmatuoti galima viską. Žinoma, kartais yra labai labai sunku prognozuoti, kokios tiksliai bus sąnaudos ir kokios tiksliai bus naudos, tačiau bent bazinius dalykus tikrai galime apsibrėžti visada. Sąnaudų ir naudos analizė ypatingai svarbi, kai kalbam apie valstybės valdymą ir apie didelius valstybės investicinius projektus. Ir ne tik todėl, kad tie projektai gali brangiai kainuoti, bet ir dėl to, kad tik turint kažkokį naudos ir sąnaudų vertimo instrumentą, tai yra atliekant sąnaudų ir naudos analizę, mes galim pamatuoti tiek dabartinių, tiek būsimų, tiek prieitų sprendimų naudą ir suprasti, ar jie buvo priimti tam, kad valstybė veiktų geriau ir tam, kad visi būtų laimingesni, ar tik tam, kad būtų įgyvendintos kažkokio politiko užmačius. Ir būtent apie sąnaudų naudos analizę, taip pat apie ekonomiką bendrai, apie įvairius finansinius dalykus, apie tai, kaip žmonės daro pasirinkimus ir kodėl juos daro, ir tiesiog labai giliai ir plačiai pasikalbėsime su Raimondu Kuodžiu. Taip pat, jeigu jūs domina ši tema, norite sužinoti daugiau, norite pakalbėti plačiau, prisijunkite prie Facebook grupės Pinigai ir reikalai. Ten tikrai rasit labai labai daug bendraminčių, kuriems įdomus tiek jos meniniai finansai, tiek valstybės ekonomika, tiek bendrai finansinis gyvenimas. Ir galiausiai dar kartą labai labai dėkui Vilnius Tech už tai, kad priėmė mus čia filmuotis, už tai, kad turim galimybę laidą įrašinėti tokioje nuostabioje erdvėje. Tad tikiuosi, pokalbis jums patiks. Ačiū. Labas. Nu, labas. Tai kaip gyveni? Nu, aktyviom nuotaikom čia rinkimai, kaip sakant, virusai, pilna reikalų vyksta šaly, tai kaip sakant, nėra kada, net kaip sakant, užsimerkti kiek visko. Tai kuris dalykas tau įdomiausia dabar, rinkimai ir virusas? Tai visa tai yra ekonomika, kaip sakant, čia aš atsiprašau už tą imperialistinį tokį ekonomikos kišimą, nes čia visur, kur reikia priimti sprendimus, sako visur ekonomika. Nu, tai aš jau taip jokauju su studentais, kad, nu, sakau, nieko nėra nei politikos, nei teisės, viskas ekonomikas. Tai tas pats ir su virusu, kaip sakant, tas pats su reakcija į, tas pats su politika, kuri yra irgi išskaičiavimo menas, kaip sakant, ir. Tai visur ekonomika, ten kur ekonomika, tai reikia iš savo ekonomisto trigrašį, kaip sakant, atsiprašant visų, bet, na, ką darys. Aš nemanau, kad tau atsiprašinė, žinok, reikia, kai iš į trigrašį tau visi dėkoja, kai tu ką nors papasakoji. Tai... Aš, kaip sakant, stengiuos populiarinti tiesiog ekonomikos mokslą, kaip tokį, reiškia, per gyvenimo reiškinius. Nu, šiandien parašiau apie, kaip sakant,
išlikimo biasą, taip vadinamą. Kodėl vat, yra daug tokių skeptikų viruso? Todėl, kad jie gyvi. Jeigu jie būtų negyvi ir mes girdėtume jų balsus, būtų labiau toks subalansuotas diskursas apie tai, ar čia reikia bijoti, ar čia reikia, kaip sakant, leisti sirgalius 5000 į ten Žalgirį. Na va, tai mes turim tą va, tokį na, poslinkį, tokią tendenciją į iškraipimą. Nu, tai jį reikia atitaisyti kažkokiam priemonėm, nu, tai edukacija, ką darysi. O tai dabartinės priemonės, tu manai, neadekvačios, reikėtų biškį stipriau? Na vėlgi, mes žinom, iš ko susideda epidemiologinis modelis, iš 5 lygčių. Tose lygtyse yra labai toks ilgas reakcijos laikas tarp reiškinio pasireiškimo ir jo atsiradimo. Tai ką ekonomistas daro iš to kokią išvadą, nu, aš visur cituoju tą legendinį ledo ritulininką Veiną Gretzkį, reiškis, kurio klausė, nu, jauna karta neatsimena, bet tai buvo turbūt visų laikų geriausias, nu, kaip Jordanas krepšinį, kažkas to. Tai vat klausdavo, kodėl tu, jis nei ten kažkokių fizinių domenų turėjo, toks pokudis, įdomus žmogelis, sako, kodėl tu, vat, tu geriausias, sako, tai vat, sako, aš čiuožiu ten, kur ritulys bus, o ne ten, kur jis yra, žinai. Tai vat, nu, logiška, ne, nes tu bandai nuspėt, kur jis ten atsitrenks ir kur tau reikia būti, kad jį pasigauti ir kaip sakant, išėjai ten viens prieš vieną suvartinį. Tai čia tas pats su tais modeliais, ta prasme, jeigu yra ilga reakcijos laikas, tai tu turi pradėti daryti sprendimus gerokai anksčiau, negu kad tauta sako, tai dar nieko nėra problemas, čia tik 20 kokio, ar 50 užkratų per dieną, čia nieko tokio, bet tu jau žinai, kad tai yra savaičių reikalas, kol bus 2, 3, 400, nu kas ir atsitiko, tai jo lab, kad prieš mūsų eina krūvos kitų šalių, kaip Čekija, kuri irgi taip gražiai užmygus buvo ant laurų, nu, Lietuva irgi užmygo ant laurų, nes čia mes labai gerai tipo susitvarkėm su pirma banga. Na, bet tie prakeikti rinkimai, matyt, neleidžia daryti kažkokių sprendimų, kurie kažkaip įtakotų ten žmonės, jo lab, kad sakau, jie sakysiu, tai kodėl čia viską uždaro tik tai 20 susirgimų? Tai todėl, kad bus 300 ir tas jau beveik deterministiškai pagal tos modelius. Tai va, Vainas Grėtski, kaip sakant, gali mus išmokyti nemažai gyvenimo išminties, ypač tokiose rimtose situacijose kaip epidemiologija. Tai mes čia filmuojam spalio pabaigoje kontekstui, nes nežinau, kada tiksliai pasirodys laida, tai kad žinotume, dabar 300-400 yra per dieną atveju. Tai kaip manai, vat, lapkričio pabaigoje, ką turėsim? Na, kadangi spalio pabaiga, tai rinkimai bus pasibaigę, bet valdžia dar bus sena. Aš tikiuosi, kad jai užteks proto, na, pasakyti, taip, rinkimai baigėsi, kaip Brazauskas kažkada sakydavo apie pažadus. Sakė, baigit, rinkimai baigėsi, užmirškit tos pažadus. Lygiai tas pats šinais, reikia žymiai radikalesnių priemonių. Aš pats siūliau netgi neatidarinėti mokslo metų, kaip sakant, cituodamas Grėckį. Nes buvo aišku, kuo viskas baigsis. Ir dabar, nu, tas ir vyksta realiai. Tai dabar kas bus? Mes vėl turėsim kažkokį išsigandusią tautą, kuri yra karantinas ar ne, nustos vartot, mažiau vartos, nustos pramogaut, nustos eiti į restoranus. Ir vis tiek turėsim tą patį. Čia dar kartą kartoju tas mitas, ar karantinas žlugdo ekonomiką, ar virusas. Nu, tai pasiimi kelias šalis, kurios taiko skirtingas priemonės. Ir pasižiūri, kaip jums sekasi. Ir tu matai, Danai, Švedai eina ten daugiau mažiau panašiai, nesvarbu, kad pas vienus toks režimas, pas kitus toks. Tai dėl to, kad žmonės bijo, ypač senesni žmonės bijo. Kai nėra kaip sakant, kažkokių griežtesnių priemonių, seni žmonės tiesiog užsidaro namuose. Seni žmonės, na, senose visuomenės yra rimta jėga. Na, gal ne taip, kaip Lietuva, čia tos pensijos mažas, bet vienaip ar kitaip. Tai va taip. Ok, bet žinai, mes dabar labai didžiuojamės tuo, kaip gerai suvaldėm ir kaip mūsų ekonomika mažai buvo paveikta. Ką tu apie visą šitą galvoji? Na, čia yra geras klausimas. Ta, ką pavyko išsiaiškinti, yra, kad mes iš tikro menkai žinom, kiek ryto ekonomika. Kodėl? Todėl, kad statistikai panašu, kad didžią dalį tų transferų už prastovas vis tik klasifikuoja kaip darbo užmokestį, kurį šiuo atveju na, moka visa visuomenė valstybės, kaip sakant, vardu. Bet tikras produkto matavimas būtų atrodytų štai taip. Tu tiesiog turi žinot, kiek atlikta operacijų
sveikatos apsaugos sektoriui. Tu turi žinoti, kiek parduota kavos padukų restoranuose ir panašiai kavinėse. Nes šitie indikatoriai ir yra darbo našumo indikatoriai, taip, ir na, pačios gamybos indikatoriai. Jeigu pas mus veiktų kokia nors normali e-sveikata, kas man raidytėje e visada yra ekonominė sveikata, o ne elektroninė. Pirmiausia, ekonominė. Tai man nebūtų sunku iš bazių, tu tiesiog matai, kaip keičiasi na, gamybos apimtis sveikatos sektoriui. Nesvarbu, ar valdžia moka, ar tau nemoka. Nes jeigu tau valdžia moka, bet tu nedarai nieko kažko, nu tarkim, sėdi medikas ir sako, ne, virusas negalima operuoti. Tai šitokie mokėjimai būtų tiesiog transferai. Transferai į BVP neįeina, kaip žinia. Ir mes turėtume žymiai gilesnį kritimą. Tai va dabar, sakau, mes bandom aiškintis, žiūrėdami kitas šalis, nes daug kas šituos dalykus nurašė į BVP defliatorių. Kitaip sakant, statistika dabar sunkiai palyginama ir mes galim atrodyti geriau negu kad kiti. Aš nesakau, kad mes turim atrodyti panašiai kaip kiti, bet mes esam kažkokia gana aiškiai išskirtis. Klausimas, nu, ar taip įmanoma šiuolaikiniam integruotam pasaulyje. Tai, sakau, tiesa, kad bus kažkur per vidurį, valstiečiai pasiima gerąją tiesą, ten kokie nors skeptikai ar opozicija galbūt blogesnė, bet, sakau, kažkur tiesa bus per vidurį, tai nėra kažko labai džiaugtis. Plius ateina ta antra, nu, kaip jau yra ta antra banga ir dabar žiūrėsim, kokios dabar bus pasekmės, nes ta antra banga yra stipresnė negu pirmoji. Nors, sakykime, mirčių kiekis yra galbūt mažesnis dėl to, kad virusas, matyt, mutavo geresnė prasme kryptim, yra patys silpniausi jau iškeliavo į aną pasaulį. Tai čia vėlgi, taip sakant, šituos faktorius ekonomistai irgi sakant, kad tu suvoktum reiškinio kažkokią tai kryptį, tu turi mokėti jį dezintegruoti į atskirus gabalus. Tai žiūrėsim, kaip sakant, ar buvo čia kuo džiaugtis, bet apmaudu tai, kad valdžia, vėlgi, kadangi atsipalaidavo, tai jinai prisiaugino gana didelį biudžeto deficitą, nesiruošė antrai bangai vasarą. Dabar matom, kaip staigiai atsirado įtampos sveikatos sektoriui, kaip atsiras didesnės įtampos biudžete dėl to, kad mes jau įeinam su dideliu deficitu į tą antrąją bangą. Tai, na ir sakau, visa laimė, kad centriniai bankai pridengia ministrų uodegas ir leidžia skolintis už nulį ar už neigiamas palūkanas. Tai čia tas juos ir gelbė. Bet ne kažkokia tai baisiai išmintinga jų politika šito požiūrė. Važiau, šiais metais išleidom per aukcionus įvairius 2 jardus skolos, nu, bendrai skola aišku daugiau padidėjo, ir viso mokėsim 0.05%, tai gal čia, žinai, tas deficitas nėra taip ir baisu, jeigu, aišku, nu, pensijom atiduosim, tai turbūt ne pats geriausias, bet jeigu kaip žada verslą auginsim ir čia darysim ir skolinsim smulkiam verslui ir taip toliau, tai gal tas deficitas ir ne taip blogai pasibaigs. Aš pats nesu kažkoks deficitofobas. Aš pats propaguoju tą neortodoksinę ekonomiką ir viena iš jos, kaip sakant, giliausių išvadų yra 1943 metais aprašyta tokia funkcinių finansų doktrina tokio ekonomisto Abos Lernerio, kuris viską gražiai sustatė. Sakė, žiūrėkit, jeigu reikia, na, mes turim aukščiausio lygio tikslus, pilnas užimtumas, pavyzdžiui, nes jis gerai koreliuoja su laime, jūs neturi darbo, jūs nelaimingas. O visa kita yra funkciniai dalykai. Prasme, jeigu tam tikslui reikia turėti biudžeto deficitą, didėjančią skolą, tebūnie. Bet mes turim taip sutvarkyti sistemą, kad niekas neužpultų šitų funkcinių finansų, na ir nepriverstų, kaip sakant, ten verštis diržų tada, kada mažiausiai reikia. Ne? Tai vat, jau kada buvo sutvarkyta, sakau, visiškai protingai surašyta doktrina, jų aišku vadovėliuose niekur nerasit, nes visi vadovėliai yra neoliberalų, neoklasikiniai tokie, ir ten apie tai nepaskaitysit. Bet neortodoksinė ekonomika tai yra, kaip sakant, senai išspręstas klausimas. Bet ką tai reiškia? Tai reiškia, kad protingai politikai turi būti sąmoningi, finansų ministerijos turi būti sąmoningos, centriniai bankai turi dirbti su finansų ministerija ranko rankon. Tu išlaisvini biudžetą ir skolinimos instrumentą nuo tos vadinamos rinkos disciplinos aukštesniam tikslui.
Ir mes pasaulyje turim tų šalių. Japonija turi milžinišką skolą, bet turi ir pilną užimtumą. Ir kas geriau? Ar Europa, kuri čia bando tos diržus veržinėtis, bet bedarbystė yra 14% daug dešimtmečių, kas yra milžiniškas išteklių švaistimas ir žmonių likimų žalojimas. Arba šitaip gerai sutvarkyta, kaip sakant, amerikoniška, japoniška, britiška sistema, kai na, sunku užpult tokią šalį, nes centrinis bankas yra už nugaros, padeda. Na ir siekiam, sakau, to gėrio, to kiek įmanoma didesnio užimtumo. Bepročių rankose šitas instrumentas, aišku, yra pavojingas, nes šitie bepročiai gali pradėti naudoti šitos dalykus, nežinau, savų projektų finansavimui, bandymui perkaitinti ekonomiką rinkimų tikslais. Tai tam turi būti tam tikros taisyklės. Funkciniai finansai nėra žaidimas, bet taisyklių. Jeigu pas tave yra infliacija arba bedarbystė, reiškia, tu nesilaikai funkcinių finansų. Ten tas taip gerai surašyta, kad netgi gaunasi taip, kad jeigu tu laikaisi tų principų, tai tau ir deficito didelio nereikia, nes ekonomika tvarkingai veikia. Tai čia Lietuvoje šitie dalykai, aš nežinau, dar dešimtmečius eis, nes per mažai tų pastangų platinti šitos reikalus. Tai pareklamuosiu dar tokio Randalo Rėjaus kreivę vadinamą, kuri rodo, kad subalansuotas biudžetas būna tik dviem atvejais, kai yra prasta ekonomikos pusiausvyra, nu, tu susiveržiai diržus, bet ten kolapsas ekonomikoje. Nu, gali tą padaryti. Arba kai ekonomika perkeitinėja. Normaliais laikais turi būti tam tikras deficitas, taip? Nes privatus sektorius nori būti grinuoju taupytoju, kaip sakant, o grinuosis taupimas privataus sektoriaus turi būti kaip veidrodis atspindėtas grinuoju skolinimusi viešojo sektoriaus, nes šitie daiktai susiveda į nulį. Smagu, kad visa ekonomika susiveda į nulį. Čia yra gražus dalykas. Ir, nu, čia kyla iš, kaip sakant, dvejybinio įrašo sistemos. Bet jinai susiveda į nulį. Ir tas susivedimas į nulį, jisai leidžia tiek gražių dalykų atskleisti ekonomikos moksle, kaip sakant. Bet tu tam turi, galvoji, nešiotis milžinišką matricą, kuri sueina į nulį, bet turi žinoti, kaip ten visi tie dalykai susiję. Tai, sakau, neortodoksinė ekonomika, jinai žavi tuo, kad ten viskas yra surašyta, kaip sakant, niekas niekur nedingsta, kiekvienas atsiradęs euras, tu žinai, iš kur atsirado, kur nuėjo ir visą kitą. Na va, tai dabar čia sakau, ta mūsų dilema yra, ar mes esam protingi, tapsime politinė sistema funkciniams finansams. Jeigu ne, tai turi laikytis kažkokios antros geriausios politikos, kažkokios europinės, ten, sakau, konstituciškai ten sutvirtintų kažkokių tais rankų susiveržimų, kurie generuoja nuolat krizes, euras vos nesprogo dėl to 2011 metais, kaip sakant, 12. Nu, ir tik tai tam tikras pragmatizmas, laužantas sutartis, išgelbėjo kol kas tą Europą nuo tokių rimtų nemalonumų. Bet tu žinai, kalbėjai apie biudžeto deficitą ir funkcinius finansus, ir mes apie šitą su tavimi užnekėjom, tai žinom vienos kito poziciją, bet man, žinai, įdomu tai, bet pavyzdžiui, visa tai, visi deficitai ir skolos ir ta pati Japonija, jeigu mes ištrauktumėm visą iš 30 metų daugiau besitinsinčio mažėjančių palūkanų konteksto ir tarkim įeinam į didėjančių palūkanų ciklą, kas vėlgi gali nutikti ir čia, žinai, nu, taip jau ne pirmą kartą būtų pasaulio istorija, kad iš mažėjančio palūkanų ciklo pereinam į aukštėjančių palūkanų ciklą. Ar tada neprasidėtų problemos, nes jeigu tu turi leveržo 5% nuo BVP, tai jo, tada akivaizdu, tu gali ten 3-4-5% deficitą ranint ir tikrai čia nebus, bet jeigu pasai 200. Čia yra kita didelė tema neortodoksiniuose finansuose ir ekonomikoje. Tai yra, kuo valdyti ekonomiką? Ar monetarinę politiką, kuri čia kilnoja tas palūkanas, ar vis tik išjungti monetarinę politiką ir valdyti ją kitais instrumentais, kurių yra pilna. Tai yra makroprudencinė politika, ta pati fiskalinė politika, pajamų politika. Tai neortodoksinė ekonomika sako vienareikšmiškai. Centrinių bankų nustatomos palūkanos yra distribucinis instrumentas. Distribucinis. Jisai perskirsto pajamas. Bet tai yra labai silpnas makrovaldymo instrumentas. Kodėl silpnas? Keinsas yra atsakęs seniausiai. Investicijos labai menkai reaguoja į palūkanų pokyčius. Nes, žinant, kaip firmos elgiasi, jos užsimeta kokį 15% vidinę grąžos normą, 15%. Tai koks tau skirtumas, ar palūkanos procentas, vienas ar du.
Dabar smet, tai yra mažutis dalykas jų gyvenimas. Kas firmoms svarbu, tai yra ar bus paklausa, kokios jos perspektyvos ir aš atgausiu įdėtus kaštus. Tai čia net nėra realioji problema, čia yra nominalioji problema, kurią firmos sprendžia. Na, bet centriniai bankai galvoja, kad jie labai įtakingi ir jie, aiškiai, kilnoja tas palūkanas. Ar tai veikia? Klausimas, nes, na, analogija, ar koks nors surfingistas skrisdamas su banga valdo bangą, ar banga valdo surfingistą? Geras klausimas. Na, tai ką dabar ta distribucinė, kaip sakant, politika sako apie šitą reikalą? Jeigu skolinamas iš šalies viduje, na, didelios problemos lik ir nėra. Kaip sakant, valstybė perdeda palūkanas į kažkokias vietinės kišenės. Jeigu tokios šalės kaip Lietuva ar panašiai skolinasi užsienį, tai jau tampa rimta problema, nes tu realius išteklius kažkur išneši, kurie čia nebepanaudojami. Kokiosgi dabar turėtų būti palūkanos, kurias nustatytų tie centriniai bankai, jeigu jie elgtųsi kaip na, žmonės besirūpinantis nelygybę, kol kas taip nėra, beje. Į tai atsako labai seni dalykai, bibliniai dalykai. Klausimas yra, kas yra renta ir kas yra uždirbtos pajamos. Jeigu tu, kaip pas mus sako, tu miegi, o pinigai dirba, ir tu gauni kažkokias, tai, tarkim, 4%, infliacija 2%, reiškia, tu gauni 2% realią gražą. Ar tai yra suderinama su teisingumo teorijomis? Ortodoksai sako, nieko panašaus. Tam, kad tu, nes pajamos turi būti kilt iš rizikavimo, iš entreprenerystės, na, tu turi dėti kažkokias pastangas. Nėra teisinga taip, kad tu miegi, o tavo pinigai dirba. O ką padaro centriniai bankai? Jie taiko tokią Taylor'o taisyklę, kurioje ten normaliais laikais realios palūkanos yra 2%, pavyzdžiui. Kas yra perskirstimas iš tų, kurie neturi ką taupyt, tiems, kurie turi laisvų pinigų. Tai čia labai gilus dalykai, sakau, pareinantis iš lupikavimo, kaip sakant, failo Biblijoje ten ir visa kita, žinai. Tai, sakau, va, apie kainą šneka, bet tiksliau, jinai neina. Būtų gerai, kad jinai eitų, bet jinai neina. Centriniai bankai mirksi tom savo akutėm, bet realiai jie dirba turtingiesiams įvairiais būdais, ten keldami turto kainas ir visa kita. Ir sakydami, kad mes per tai paskatinsim ekonomiką. Yra tiesioginių būdų, fiskalinė politika. Sakant, kam užsiminėti netiesioginiais dalykais, nu, turtingieji, aišku, džiaugiai, sako, jūs pro mūsų kiemą veskit upelį, ir čia mes taškysimės vandenį, reiškia, ir kai upelio ten kažkiek nubėgs iki tų prasčiokų, tai va ten paskatinsit ekonomiką. Bet ne, reikia tiesioginiais būdais tiesiai į tuos, kurie skursta. Na, tai kokie nors ten kiekybiniai švelninimai, jie, nu, kaip mes sakom, svopina turtą. Nu, fiskalinė politika kūrė turtą privačiam sektoriui. Tai pirmos eilės efektai, kieno yra didesni. To, kas tiesiogiai sprendžia bėdą, ar tas, kas aplinkiniais būdais svopina, reiškia, už tą tam ir reikia. Ten trilijonų kažkokių įliejimų, kad tu ten per nago juodimą kažką pakeistum. Va, jeigu iš viso. Tai va šitie dalykai, sakau, yra užleisti ir nes jie yra daug kam patogus, kaip sakant, elitui tokios politikos yra patogios, kai jie miega ir jų pinigai dirba. Žinai. O tie, kurie nemiega dėl to, kad neturi pinigų ir dirba nuo algos iki algos, kažkokį tai už minimalią algą, tai šitie mažai kam rūpi. Taip, apie šitą irgi jau turbūt prieš 7-8 metus aš tam pirmą kartą diskutavau, bet jam. Tai tas kiekybiniai skatinimai, lengvinimai ir taip toliau, tai jokių vaizdų per 10 metų kokį efektą turi ir kaip veikia. Ir tiesiog turto investicinio kainos auga, o darbo užmokestis, realus darbo užmokestis ne, ir tiesiog turim gilėjančią atskirtį. Tai man vis irgi kaip tau žavu, kaip niekas apie tai per daug nekalba ir kad čia tiesiog atskiriami dalykai. Nėra drąsos pripažinti, kad kažkas neveikia. Bet nu, tu pripažįsti, nu, va, tu sėdi, centriniai bankai negali 10 metų sakyti, kad atsigavimas už kampo, bet dar ne šiandien. Ir tas vyksta 10 metų. Protingas žmogus sakytų, palauk, kažkas neveikia. Permastykim visą tai iš pagrindų. Nu, keliais, kuriuos va, ką tik aptarėm. Bet jie nei žino tų kelių, nei domisi jais, nei sakau, drįsta pripažinti, kad kažkas neveikia. Užtat
pažiūrėtumėte į centrinių bankų taikomus modelius, pas juos yra taip vadinamas struktūrinis optimizmas, visur įsiūtas. Jeigu kažkas nutiko negero, ten nu, krito paklausa, ten sumažėjo infliacija žemiau tikslo, jie visi tie modeliai sako, viskas atsigaus po kelių ketvirčių. Nes modelis taip suprogramuotas, jis yra ištiesintas apie kažkokią tai norimą trajektoriją. Ir kaip matrioška, taip sakant, tu ją biški muštelėjai, bet jin palingavus, grįžai į stacionarią būseną ant tavo norimo kelio, ten po 3-4 ketvirčių. Tai va, šitie modeliai turi žavę kitą įdą, nu, iš ko visą tai pareina. Ekonomikoje jūs dažnai girdi trumpas laikotarpis, ilgas laikotarpis. Neortodoksinė ekonomikoje nėra jokio ilgo laikotarpio. Ilgas laikotarpis yra seka trumpų laikotarpių. Nu, jeigu tu vat, sėdėsi ant sofos trumpų laikotarpį ir sekantį trumpą laikotarpį ir sekantį ilgų laikotarpį, tu nebusi kažkoks turtingas, nes tu numirsi iš bado. Va, bet visur prezumuoja, kad ilgų laikotarpių kažkas čia vat, turi automatiškai stabilizuotis ir sugrįžti į gražų paveikslą. Nu, taip nėra. Tai jeigu taip nėra, tai mes žiūrėkim, ar mes darom nesąmonės trumpų laikotarpį ir jeigu tu kiekvieną tą ketvirtį darysi vis nesąmonės, tai niekas tai stebuklingai neišgelbės ilgų laikotarpių. Tu tiesiog turėsi va, tą seką blogų laikotarpių ir pabaigsi blogoj padėtį. Nu, atrodo, nu, sveikų protų suvokiamas dalykas. Nu, ne. Techninė čia, aišku, gal problema skambės, bet gal čia kokie ekonomistai žiūri. Kadangi tie šiuolaikiniai ekonomikos modeliai taip sunkiai išsprendžiami. Ne dėl to, kad skaičiavimo ten, resursų trūktų, jie tiesiog taip sukonstruoti. Tai būtent juos tam ir reikia ištiesinti arba logliniarizuoti, kaip mes sakom, apie tuos ilgalaikius trendus, bet tas duoda du dalykus. Jie grįžta į pusiausvyrą ir tau sukuria komfortą, kai tu neturėtum jo tikėtis. Antras dalykas, tas ištiesinimas atmeta visus netiesinius procesus. Ekonomikoje yra daug netiesinių procesų. Krizės gilėja, sustiprina vienas kitą. Kaip sakant, tuose modeliuose tokių dalykų, kaip ten 2008 metų krizė, neturėjo būti. Ta prasme, iš principo neturėjo būti, nes jie taip sukonstruoja. Tai ką mes čia apgaudinėjom save, reiškia. Tai geriau daryti mažiau sudėtingus modelius, bet kurie turėtų netiesinius efektus, kurie, sakau, neturėtų to ilgo laikotarpio ir panašiai. Atrodo, ką mes čia šnekam, modeliai kažkokie, bet žinokit, nuo to priklauso milijonai žmonių likimai. Va, kas yra baisiausia. Tai prasme, kai tu sėdi šitoj srity, pas tai turėtų būti kažkoks nežmoniškas atsakomybės prieš visuomenės jausmą. Bet jis yra daugiausia žodžius, sakau. Ten visi savim patenkinti. Nu, kaip ir daug kitų formatų, kaip sakant. Klimato kaitos formatas, va, nesenai čia šnekėjau konferencijoje, tokie, apie kas iš tikro žalios investicijos, tai irgi ten. Sėdi žmonės, gerą vyną geria, gerą maistą valgo, ten, kaip sakant, summitas po summito, kaip nieks nevyksta, taip nieks nevyksta. Tai aš jau pradėjau siūlyti Viljamo Nordhauso klubų sistemą, kuri brutalių būdų, bet išsprendžia, gali išspręsti gausybę pasaulį kankinančių problemų. Pradedant klimato kaitą, baigiant kokių nors brandolinių ginklų paplitimus. Organizuojasi Hebra į klubą. Nu, tvirta turi būti Hebra. Ir pasako, mes įsivedam anglies dvideginio mokestį. Vienašališkai. Visi, kas neprisijungs prie mūsų klubo, gaunat kompensacinius muitus. Greitai praeitų noras strateguoti, ar čia reikia prisijungti, ar čia yra klimato kaita, ar čia nėra, reiškia. Baigtųsi visi summitai, klubas pastak pasako, nu, žiūrėkit, su geriausiu mokslu problema yra rimta, spręsti reikia jau vėlų, bet dar galim šį bei tą padaryti, kad sušvelnit tą vieną. Ir padarom tos dalykus. Va, bet tam turi būti, aišku, klube bent jau kažkiek mąstančių žmonių ten, su kokiu Trumpu ten klimato kaita yra beviltiškas reikalas ten su ekovotis. Ten jis įtraukia į kokius Paryžiaus sustarimus, tai išeina, kaip jam ten užeina, kas ten palobino, pinigų pamokėjo. Tai vat, pasaulis tokių turi atsikratyti, bet Europos Sąjunga galėtų pretenduoti to klubo lyderius, sakyčiau, daugelis ryčių. Okay. Čia mes labai
nuo pradžių, kur pradėjom labai, na, šiaip viskas gerai, aišku. Bet, žinai, aš kažkurioje vietoje dar darėjau, tas paklausti, grįžtant dar prie Nes šitą temą aš gal dar spėsim prie jos grįžti, nes man irgi įdomu ir prie toje laidoje mes nemažai išnekėjom apie tą žalumą ir šiaip visus dalykus, bet žiūrėj, kai kalbėjau apie fiskalinę, žinai, politiką ir tiesioginį perdavimą, aš irgi 100% susimstinku, kad nu, logiškai yra tiesiog per fiskalinę politiką. Bet tada, ar tu nebėjai, nes mano, pavyzdžiui, baimė yra ta, kad jeigu tu viską varysi per fiskalinę politiką, pas tai greitai įsijungs infliaciją. Ir net jeigu centriniai bankai reaguos ar ne, bet investuotojai, jie reikalaus didesnės gražos, na, esant didesnė infliacija. Tai... Neortodoksinė ekonomika infliacijos klausimą sprendžia panaikindama taip vadinamą Philipso kreivę, kuri na, paprastiems žmonėms, taip sakant, susieja ekonomikos augimą arba resursų panaudojimo lygmenį su infliacija. Jinai panaikina šitą dalyką tokia priemonė, kuri irgi Lietuvoje negirdėjo, jas turbūt beveik niekas, yra darbo garantija. Išeinama iš to, kad na, praktiškai visi, kas gali dirbti ir nori dirbti ir privalo dirbti. Klausimas, kaip tą padaryti. Ir privatus sektorius yra didysis darbdavys, bet jisai, kaip sakant, dėl nuotaikų kaitos, na, jis daug žmonių paleidžia. Ir paleidžia pirmiausia tuos, kurie yra silpniausi, mažiausiai edukuoti ir taip toliau. Tai dabar darbo garantija yra mechanizmas, kuris sukuria užimtumo buferį viešajam sektoriui. Arba viešojo sektoriaus pagalba. Na, Rooseveltas, tarkime, ne, po didžiosios depresijos. Išasfaltavo, kaip sakant, krūvas kelių, artistai buvo apmokami, kad užsimtų tuo, nes nu, buvo didžioji depresija. Valstybė ėmėsi šito aktyvaus vaidmens sukurti tą užimtumo buferį. Dabar tam užimtumo buferį iš esmės būtų mokama minimali alga, taip? Na, kitaip tariant, valstybė nustatytų algą. Sakant, nebūtų taip, kad alga ten šoktų dėl to, kad visi įdarbinti. Bet tu galėtum turėti pasirinkimą. Jeigu tau nu, sekasi susirasti darbą privačiam sektoriui už didesnį algą, tu eini tenais. Jeigu tau nesiseka, tu netampi bedarbiu, tu nesėdi ant pašalpų, tu užsimi ko nors prasmingų. Kas tas prasminga šiais laikais galėtų būti? Žalios ekonomikos kūrimas. Ne? Ką mes neturėtume fantazijos, kuri darbint žmonės šitiems reikalams Lietuvoje? Arba senų žmonių priežiūrą. Ne? Trūksta žmonių, kurie na, padėtų tiems seniems žmonėms atlikti kasdienės funkcijas ir taip toliau. Tai čia, kaip sakant, yra fantazijos klausimas, kur tu gali tą padaryti. Na, tai tas buferis, jisai slankėtų, jisai gerais laikais mažėtų, blogesniais didėtų. Taip, bet kadangi infliacija yra ne monetarinis fenomenas, o kaštų fenomenas, ne, mes turim žiūrėti, kas darosi su kaštais. Tai jeigu mes kontroliuojam nemažą dalį kaštų, mes kontroliuojam ir nemažą dalį infliacijos. Žinoma, galiausiai, kaip sakant, gyvenimas parodytų, kaip ta schema iš tikro veikia, bet ir yra tų schemų veikiančių, daug kur Afrikos šalyse yra tokios užimtumo schemos ir panašiai. Ta pati, sakau, Japonija yra beveik pilna užimtumo šalis, kur tam pasėta infliacija, reiškia, nėra, todėl kad net ten jos ieškomės. Tai va šitas dalykas padėtų išspręsti tą infliacijos klausimą, kuris, žinoma, neortodoksams irgi rūpi, nes niekas nenori turėti situacijos, kai yra tiesiog kažkokia staiga kova dėl darbo išteklių, kuri baigiasi algų spiralėm ir visa kita. Tai niekas to nenori. Ir kai tai atrodytų tie neortodoksai, jeigu neapsvarstytų šitų dalykų. Tai jūs, sakau, siūlomas sprendimas yra labai humaniškai atrodantis. Nes dabartinis režimas, kurio užsiima vakarų šalis, yra labai nehumaniškas. Tai yra struktūrinio nedarbo klausimas. Neva tai egzistuoja kažkoks ten 5-6% struktūrinis nedarbas ir jo reikia laikytis. Jeigu tu nukrenti žemiau, tai jau čia bus infliacija ir visa kita. Bet pastebėkit, Fedas ką tik atsisakė šito koncepto iš principo. Labai drąsiai pasielgė, labai daug atsisakė tų neoklasikinių dalykų ir pasime neortodoksinius dalykus. Šaunuolė. Tai Europoje čia tas prieidavo iki kažkokių nu, neįmanomo kosmoso. Ten, aš atsimenu, kokiais, vėlgi, prieš kokį 10 metų Europos komisija ramių veidų sako, struktūrinis nedarbas Ispanijoje šiuo metu yra 20%. Tai laikoma pilna užimtumo vos nežinai, etalonu.
ar jūs savam protė žmonės, 20% bedarbių, pas jūs yra pilnas išteklių panaudojimas ir suprask, jeigu mes sumažinsim bedarbystę žemiau 20%, šoks infliacija į Ispaniją. Tai viešpatie, ko tu rūpinės? Tu rūpinkis žmonėm jų žimtumų, ar ten ta infliacija bus 2% ar 3%, duk dieve, kaip sakant. Koks skirtumas? Čia yra aštuntos eilės dalykas paprastiems žmonėm. Na, tai Europa iki šiol neatsisako šitų dalykų, nors sakau, sakau, bent kiek sveikai mąstantis žmogus pradėtų savęs klausti, kažkas čia ne taip, mes kažką ne taip darom, kur pasiskaityti, kaip daryti kitur. Ne, jie atsėdė tam grup finko burbule, reiškia, daro visokios strateginės tam, review kažkokios kažkurį laiką. Bet realiai dėlioja tas pačias kaladėlės. Jie nežino, kad yra kitos kaladėlės už jų pasaulio ir ne kažkokių bepročių aprašytos. O tie neortodoksiniai ekonomistai yra labai žinomi vardai, beje, pasaulyje. Tas pats Keynesas, tas pats Kalėckis, ten koks nors Minsky, tas pats Haimanas, ten, nežinau, Pieras Rafa, Kaldoras, tas pats Joan Robinson, moteris, turbūt, kuri pirmoji turėjo gauti Nobelį iš moterų. Tai yra household name'ai, ta prasme, žmonėms, kurie bent kiek skaito ekonominės minties istoriją. Tai čia nėra kažkokie psichai, kurie, žinai, čia tau ne Šustauskui, kaip kažkokie, aš sako, mes turim doktriną naują, nu tai galėtum sakyti, ai, nu, gal ir turit, bet ai, tiek to, žinai, taupykim laiką, žinai. Ne, ten yra rimta publika. Va, bet sakau, ekonomikos pasaulis taip pasidarė fokusuotas į tą neoklasikinę ekonomiką, kad žmonės skaito tos vadovėlius ir jie perpasakoja tas pačias nesąmonės, ten kaip bankai indėlius perskolina, ten pinigų multiplikatorius kažkokius, ten, nu, tarsi, ar ten kokius nors Ricardo ekvivalentiškumus, fiskaliniai politikai, išstumimo efektų. Tarsi, visos tos nesąmonės metai iš metų eina į naujus vadovėlius. Klausimas, tai nu, kiek gali būti ribotas, ta prasme, daug iš tų vadovėlių rašytojų yra šiuolaikiniai Nobelio laureatai. Kad, nu, sakau, geriausias empirinis metodas yra nueiti ir pasižiūrėti, kaip veikia. Aš visat darau tos dalykus, mašinas taisydamas, ten dar kažką, reiškia, ar ką nors ten apie laivus galvodamas, nueini pasižiūri, kaip veikia. Viskas ir tau aišku, YouTube'ai gali pasižiūrėti, kur nori, šiaip nueiti. Bet tie žmonės net nenueina į centrinius bankus pasižiūrėti, kad tam kokio nors bankai rezervų niekam neskolina, tik tai patys savo. Užtenka nueiti ir pasižiūrėti ir paklausti, vat, žmogaus prie kompiuterio, sako, kaip tu vat, pinigus čia sukūrė, žinai. Nieko, tai įvedžiau, kaip sakant, du skaičius su klaviatūra, tikrai niekieno indėlio nepernešiau kažkokiam naujam skolininkui. Tai mane tas, nu, aš tiesiog apakęs esu, ta prasme, vat. Kiek ilgai tos nesąmonės išsilaiko, jos pabiškia, aišku, dingsta, nes, nu, vis tiek vis daugiau žmonių pamato, kad sako, jeigu tai yra tik ne taip, kaip jūs rašote. Bet ta inercija, kaip sakant, ir grup finkas yra, nu, žiaurus ekonomikai. Užtat va, visiems sakau, kas mokėtės, tai prasme, ekonomikoj iki šiam 8 metų buvo žinoma daugiau, kaip veikia ekonomika, negu po šiam 8. Tai dabar tie, kas nuėjo po šiam 8 neteisingą kryptim, o tie, kas nuėjo teisingą, žino gerokai daugiau už tuos, kurie yra pačiam advanced lygį šiuolaikinės ekonomikos mokslo, ką būtės. O paradoksai, žinai. Klausy, kita tema dar, aš nuo jos ir norėjau pradėti, bet mes čia taip gražiai važiavom, kad tu nuolat kalbi apie sąnaudų naudos analizę. Papasakok žmonėms, pasidalink savo mintimis, ypač valstybės. Mes negali konkrečiai, nes tu žinau ir apie mokyklų sistemą visą, gali papasakoti švietimo sistemą ir apie mediciną, bet bendrai, šiek tiek įve žmonės į konceptą. Aš naudos analizė atsirado prieš beveik 180 metų vieno prancūzų inžinieriaus Žiulio Dupuy pagalba. Jisai pradėjo savęs klausti tokio dalyko, jeigu, sakykime, viešasis sektorius pastatytų kokį nors tiltą per upę, kuris būtų nemokamas, kaip vertinti jo naudą visuomenei? Ir jisai tada sugalvojo sąvoką, kurį iki šiol naudojame. Tai tas vadinamas vartotojo perviršis. Papaiškinsiu, kas tai yra. Nu, vat mes daug mokam, nežinau, einam į kavinę, perkam kavą, tarkim, už eurą. Nu, senai nebėra tokių kainų, tarkim, už du. Bet savęs paklausim, kiek turėtų kainuoti šitas podukas tam, kad aš jo nebepirkčiau? Nu, žmonės turės skirtingus atsakymus pagal tai, kas kiek mėgsta kavą, kas kiek turi šiaip pinigų, reiškia. Nu, tai vieni sakys,
5 eurus mokėčiau, kiti sako, ne, nu 4 maksimum, 3, žinai. Na, tai va tas skirtumas tarp 5 ir 2, 4 ir 2, 3 ir 2 yra tas vadinamas vartotojo pervešis. Tai yra pervešis, kurį mes gaunam kaip naudą, nepaisant to, kad kava visiems vienoda tam toj kavinėje. Kai tilto atveju, kadangi kainos nėra, tai visas plotas po paklausos kreivę tampa vartotojo perviršio arba naudos šaltiniu. Nu, tai nuo šito ir prasidėjo kaštų naudos analizės, kaip sakant, evoliucija. Ir dabar ant tiek ištobulinta, sakyčiau, kad na, ten didelių kažkokių kontroversijų nebėra joje. Ten viskas beveik aptarta, kiek gyvybės vertos, kiek gamtos objektai verti, kaip įvertintas naudas ir visa kita. Na, tai tvarkingos šalis, civilizuotos šalis yra įtvirtinusios didiesiams sprendimams ar kažkokiam reguliavimui ar investiciniams projektams, nu, filtrą šitą, ką aš naudos analizę. Kad nedaryti nesąmonę. Ir ten yra tam tikri paradoksalūs principai žmonėms, kurie sako, aš Facebook'e vis atakuojamas žmonių, kurie sako, kad nu, nesupranti, kad, pavyzdžiui, jeigu pastatytume Žasliuose tarptautinio uostą, Žasliai International, vadinkimės į kur. Tai tas ir uostas sumokėtų daug mokesčių ten ir čia yra naudos šaltinis. Aš sakau, ne, žiūrėkit, sako, sukurtų darbo vietų ten. Ne, sakau, privačiam sektoriui sumokėti mokesčiai ir darbo užmokestis yra kaštai, ne nauda. Lygiai tas pas viešajam. Bet daug politikų mėgsta daryti va šitą tokį apsukimą. Paskutinis pavyzdys. Energetikos ministerija, kuri turėtų būti labai smart, užsakinė studijas, klausdami, kiek vėjo jėgainių parkas jūroje sukurs darbo vietų ir sumokės mokesčių. Taigi čia kaštai, čia nenauda. Bet jiem atrodo, kad jie įvertino naudą šito projektą. O nauda vertintina kokiu būdu? Tu turi žiūrėti alternatyvius projektus. Na, tarkim, aš vis sakau, gręžtis jūroje su vėju yra, nu, 2-3 kartus brangiau negu ant sausumos. Kodėl? Banguoja, sudėtingos sąlygos, nu, baisu. Nors, sakykime, turbinas gali statyti ten didesnės. Tai tu tada lygini tos projektus ir sakai, žiūrėkit, tai yra alternatyva sausumoje tą daryti, ką Lietuvos žemės trūksta, pilna, dikrų, kaip sakant, ir nežinau, pikdžiolė, baigia viskas. Vėjo netrūksta, reikia žiūrėti, apsme, tai ką aš naudos analizė, jinai suveda viską į nesikeikiant LCOE, Levelized Cost of Energy, toks yra tokia sąvoka, tai yra, pasižiūri per viso projekto ciklą, koks yra naudos ir kaštų santykis. Ta prasme, ir išrikiuoja tos projektus. Nu, tada tu matai, tą daro autoritetingos agentūros, energetikos departamentai, JAF ten ir panašiai. Tu matai, kad tas vėjas sausumo yra nu, 3 kart pigesnis vienai pagamintai kilovatvalandei. Va tai yra kaštų naudos analizė. Tu nustoji daryti nesąmonės, tu nustoji kaštus versti naudą, nes patogu tą daryti, kai tu kaštus paverti naudą, tau tikrosios naudos ir nebereikia verti. Ir o kas yra ta nauda? Nu, tai yra būtent sukurta vertė, tas vartotojo perviršis, plus tai, ką vartotojai de facto moka, ir yra nauda. Ta prasme, tai gaunasi taip, geometriškai kažkoks stačiakampis, plius trikampis, kuris parodo tą vartotojo perviršį po paklausos kreivę. Na, paimkim Lietuvos geležinkeliai, vis skūsdavosi, kad va, čia brangiai kainuoja keleivius vežtis. Aš sakau, o iš viso šita veikla sukuria vertę visuomenį, ar tai yra tiesiog pinigų taškymas šeriant naftos tiekėjus, kurie yra beje rytuose, kas iš karto visi pastato, visi konservatorių ypač, va, rytuose, kas, kodėl. Tai va, aš visok dariau tokią ten prieš keliolika ant servetėlės, aš paprastai mėgstu ten prie kavos pasipiešinį. Nusipiešiu, žiūriu, pajamos 66 milijonai, vartotojo perviršis yra pusė to daugmaž konservatyviai. Nu, grubiai tariant, 100 milijonų per metus yra visa vertė sukuriama vežiojant žmonės geležinkelį. Kaštai 260 milijonų. Kas yra? Tu reiškia, kad visuomenė supleškindavo vos ne po 0,2 procentinio, kaip sakant, punkto, na, procentų tiksliau, BVP, kas met. Vežiodama ten kažkokius grybautus, kažkokius marcinkonis ir visą kitą. Bet tu žiūrėk, tai implied nevertini laimės visos ir gerumo, kuris tai sukuria, galbūt tai atverkant. Žiūrėk, jeigu aš tave nuvežčiau į marcinkonis grybaut su limuzinu, kas būtų pigiau?
Ta pas tai turbūt ir laimės dar daugiau. Taip, žinoma. Na va, tai mes turim va, šitokias nesąmonės ravėt, vienintelis būdas kaštų naudos analizė. Labai disciplinuoja mąstymą, tenais Excel'į užlokintos eilutės, tu negali sukilnuoti naudos su kaštais ten, kaip sakant, svopinti ir važiuojam. Ir tada, kas pasidarytų dar šalutiniai produktai. Liktų įkalčiai, jeigu sufabrikuoji naudą. Liktų įkalčiai, kad tu esi kvailas, jeigu tu iš vis nemoki tų dalykų daryti, bet tu vaizduoji, kad tu reikšmingas ministras ir priminėjai tokios kosminius sprendimus. Va, daug dalykų mąstyti žmonės pradėtų. Mąstyti ekonominiam kategorijom, kas yra alternatyviniai kaštai. Reiškis. Nes viskas kaštų naudos analizė yra alternatyviniais kaštais matuojama. Žmonės mėgsta buhalteriškai. Ai, čia aš savo kioskė dirbu, algos savo nemoku, tai reiškia, darbo nekainuoja darbas pas mane. Ne, tu galėtum dirbti pas kaimyną kioskė už aiškiai išreikštą algą, bet ten savo kapitalą kažkokį naudoja. Tai jau sakau, šitie dalykai labai sudisciplinuoja, sutvarko, reiškia, ir tu, bet užsibrėžė ten kokią kartelę, nu, ten, nežinau, 10 milijonų investicinio projekto lygį pradžiai. Ir visa, kas virš tai, ateitų ekspertai pasižiūrėti, ar tu čia gerai minti. Aš suprantu, yra ten daug neapibrėžtumo, ten, kaip ten ką vertinti ir visa kita, bet tai yra jau antriniai dalykai. Esmė yra pradėti šitos reikalus daryti ir tada Lietuva taps gražesnė, mažiau korumpuota, mažiau ištaškysim pinigų. Visokiom ten regioniniam nesąmonėm, ypač kai ten neegzistuojančius jau beveik kaimus, ten vandentikius varom, ten 3 milijardus litų atsimenu, išleidom europinių pinigų. Nu, koks skirtumas, Europa gi mūsų, čia ne europiniai, mūsų nesmė. Na, tai tas, tie dalykai, sakiau, daro stebuklus šalyse, kurios nuoširdžiai nori to užsimti. Aišku, jeigu tu nenuoširdžiai nori tai daryti, nu, tai prikuri pro formą kažkokių analizių, bet sakau, jos palieka įkalčius. Tada gali žiūrėti, kad tas žmogus yra arba kvailas, arba nesažiningas ir spirti į lauk iš ministerijos. Na, tai, sakau, 20 daugiau turbūt metų aš nuo Transparency laikų vis propaguoju tą kaštų naudos analizę ir beveik esam ant lūžio ribos, sakyčiau. Tai jau sakai, dar per savo kadenciją šito dar pramušė. Nu, aš buvau pramušęs į kelių partijų programas, ir konservatorių prie Kubiliaus, ir iš šitos, bet jie užmiršta tai gyventyti, jie pamato pavojų šitų dalykų, nes nebegali taškyti taip lengvai pinigų, ypač savo hebritams, nes, žinai, keliukas, pavyzdžiui, ne, egzistuotų keliukų sąrašas šalyje vienas. Dabar jie yra keli, magistralinius ten prižiūri kažkokia kelių direkcija, ten savivaldybės kažką kitą. Egzistuotų vienas sąrašėlis. Ir tame sąrašėlyje būtų dar Excel'į tam dvi grafus. Nu, vat, jeigu yra kažkoks žvyrkelio kilometras, kiek per jį per dieną pravažiuoja žmonių. Viskas. To užtenka praktiškai suranguoti visus žvyrkelius šitoj šaly, pagal tai, o kurį čia reikia eksfaltuoti. Ir tada, jeigu įsivaizduok premjeras ar ten koks nors jo Narkievičius bandytų perkelti šitą daiktą bendram sąraše į viršų direktyviniais metodais, nu, naudodant savo diskreciją. Tai sekančią dieną turėtų tuk prokurorai pas tokį ministrą sakyti, žmogau, tai yra korupcija, ta prasme, ir įkalčius irgi turim, nes sąrašiukė pasikeitė vieta, neaišku dėl ko, iš šimtosios į pirmąją, pavyzdžiui. Na, tai jums pavyzdys, kaip sakant, taikymo, praktinė. Tai va, tai politika, aišku, bijo, nes jiems ta diskrecija yra naudinga, jie iš to susižiūrė asmeninės naudas. Na gerai, apie keliukus čia yra akivaizdu, žinai, bet yra turbūt ir labiau niuansinių tokių sprendimų, kur galbūt būtų sunkiau, bet einant dar labiau niuansus, ar tu pats gyvenime vat, savo, kai darai pasirinkimus, ar tu vertini alternatyvę sąnaudas, darai sąnaudų naudos analizę ir panašiai, ar tu vis dėlto ir emociškai pavarai kartais. Kalbu, ne, žinai, ne apie tai ir ledų nusipirk, nu, ta prasme, apie kažką rimčiau. Kaštų naudos analizė turi atitikti savo pačios principus, kas yra logiška. Tu neturi daryti sudėtingų skaičiavimų, spręsdamas dėl kelių ten eurų. Todėl emociniai sprendimai arba sprendimai paremti intuicija, čia vėlgi grįžim į neortodoksinę ekonomiką. Tai yra pateisinamas kelias ir yra racionalus kelias. Čia ne neortodoksinė, čia Kahnemanas. Ne. Va to ir išaiškinsim, kas tas Kahnemanas. Kahnemanas ir ta visa hebra yra atplaišos neoliberalios, neoklasikinės ekonomikos. Kuria prasme? Jie pasima beprotišką etaloną, racionalų žmogą, siaurąją prasme. Nu, tarkim,
jūs ar jūsų šeima vakarai sprendžiant stochastinių dinaminių lygčių sistemą iki savo mirties prognozuojamą amžiaus, ištiesinat vartojimą. Na, tai čia yra hiperracionalus automatas, kuris ir moka tą daryti, ir nori tą daryti. Dauguma žmonių nei moka tą daryti, nei nori tą daryti, todėl jie naudoja kitą behavioristinę ekonomiką. Tai tie Kahnemanas yra sakymas, kad žiūrėkit, mes sufiksuosim visus neracionalumo atvejus, kurie nutolsta nuo beprotiško etalono. Klasikinė behavioristinė ekonomika tokia egzistavo. Herberto Staino, kaip sakant, Herberto Simono pavyzdį, to pačio Keinso pavyzdį, tai yra, kad žmonės naudoja euristiką arba paprastas taisyklės sprendimams priimti. Ir šitos taisyklės yra racionalios ta prasme, kad mes turim kognityvinių apribojimų, suvokti, kas vyksta, informacinių apribojimų, mes nežinom visos informacijos. Jūs žinot, kas bus iki jūsų numatomos mirties amžiaus tikimybę, žinot, nežinau, branduolinės katastrofos, meteorito nukritimo, marsiečių invazijos. Nežinot. O neoklasikai sako, kad jūs turit supratimą apie tai, užrašo tai kaip riziką, o ne apibrieštumą, nes rizika yra žinomos tikimybės, žinomos baigmės. Neapibrieštumas dažnai yra nei tas, nei tas. Tai va, kaip sakant, čia mus dar išdurinėja tie visi Kahnemanai, šaipydamiesi iš žmonių, sakydami jūs neracionalus, to vat crazy, kaip sakant, etalono atžiūrį. Bet jeigu jūs pakeisite etaloną į mažiau crazy, tai pas man matysit, kad dauguma žmonių daro racionalius sprendimus, va tai, intuicijos pagrindu, jie sakau, nesprendžia lygčių sistemos ten, kur reikia nuspręsti ar pirkti ten kavą ar arbatą. Žmonės daro tai intuityviai ir tas yra ir racionalu, ir pateisinama, nes tu greit priimi sprendimą. Aš atsimenu iš vaikystės vieną sprendimą, kurį vėlgi iš tos euristikos serijos kortų lošime. Nu, nežinau, buvo pas mus tokia taisyklė, jeigu nežinai iš ko eiti, eik iš būgno. Nuostabi taisyklė. Taip, kainai, tu nepakimbi darydamas sprendimą iš ko eiti, nes vis tiek nežinau. Tai per 2 minutės irgi nežinos. Eik iš būgno. Nes aplink visi pyksta, kad tu čia sėdi dabar. Lošim. Nu, tai tokių dalykų, kaip sakant, yra daugiau. Yra stereotipų menas, pavyzdžiui. Irgi yra greitoji taisyklė priimti sprendimą. Mes turim daug keistų stereotipų, visi pyksta, a, jūs čia turit krūvą stereotipų. Nu, bet jeigu tau reikia rinktis restoranas, koks nors ten arabiškas ten ir koks nors, nežinau, koks nors ten, nu, prancūziškai. Iškart kas topteli į galvą? Pas arabus nešvaru. Iš kur tas stereotipas? Nu, iš kažkur atsirado. Bet jis greit jums padeda priimti sprendimą. Aš suprantu, kad stereotipas reiškia, kad taip, tu pražiūrėsi daug švarių arabiškų restoranų. Lygiai taip pat ne visi, kaip sakant, musulmonai yra teroristai. Nu, bet vat, toks stereotipas gimsta. Ne? Vat, visokios nupjautos galvos vat, Prancūzijoje, visą kitą. Tai čia irgi yra lygiai ta pati ekonomika, kaip greit priims sprendimus. Nu, su savo kaštais, taip, tu galbūt įžeisi daug žmonių, pritaikinamas neteisingai tą stereotipą. Bet tu, antra vertus, priimsi daug kitų sprendimų žymiai greičiau. Tai va, tai žodžiu, skaitykit klasikinę behavioristinę ekonomiką, kuri iš principo yra, sakau, Keinsas yra behavioristinės ekonomikos vienas iš pradininkų. Sakydamas, egzistuoja psichologinės taisyklės. Žmonės, pavyzdžiui, 80% išleidžia pajamų, 20% sutaupo. Kas čia yra? Čia yra netaisyklė išvesta iš Ramzio modelių, kaip sakant, ne? Stochastika, dinamika, reiškia, ir ten optimizuojasi, iki, sakau. Tai yra psichologinė taisyklė. Keinsas ją taip ir vadina. Na, tai visą tiesą, sakau, Kahnemanai, ten visą kitą yra smagus skaitinys, bet jisai liūdinantis ta prasme, kad, na, jie šaiposi žmonių, kai šaipytis nereikėtų. Jeigu jie pripažintų tos kognityvinius informacinius apribojimus, ta behavioristinė ekonomika sakytų, viskas čia normalu, kaip sakė. Žinai, man du dalykai patiko tavo šitam visam rente. Tai pirmas, kad tu, kai supyksti, mane pradedi kreiptis jūs. Čia yra taip labai, labai žavu iš to pusės, taip su oficialiai mano atžvilgiu. Jūs neišmanėliai klausytojai čia nedaugiau kaip. O kitas dalykas, aš vis tiek, aš tai dar apgins visus šitus behavioralistus, nes nu, subjektyvus racionalumas ir jo naudingumas ten yra šitas įkliuotas. Tai, nu, ką tu vadini, žinai,
euristikų naudojimų, ar ten biases ir taip toliau, tai yra nu, subjektyvus racionalumas, kuris tau konkrečių momentų subjektyviai yra racionaliausias pasirinkimas, nors jis, nu, tipo, pagal visą teoriją objektyvai nėra, tai bet šitas tengi yra. Tai kai jie išryškins šitą aspektą, jie taps normaliais klasikiniais behavioristais. Kol jie to nepadaro, o dėja taip yra, didžiąja dalim, tai, sakau, tai yra dalykas, kuris, nu, smagiai skaitosi, turiu tokią enciklopediją behavioristinės ekonomikos, ten, virš 1200 lapų smulkių šriftų, katalogizuotos visos tipo mūsų nesąmonės, reiškia, to nesąmoningo beje modelio atžvilgiu. Nu, tai kas iš to? Nu, gerai, nu, perskaičiau, nu, fan, viskas, daug matematikos, visą kitą. Bet tam mes ir esam žmonės, jeigu mes nebūsim žmonėm, o šitas amžius artėja nenumaldomai, na, 20-25 metų, sakoma, ateis tas transhumanizmo amžius. Nu, tai varsime, kad mes galėsim nebeegzistuoti fiziniam kūne, mes kur nors klaudė bus, kaip sakė, nukopijuotos mūsų smegenės ir mes vat, šnekėsim klaudę. Bet šnekėsim po 100 metų, 200, nes jau mūsų neberibos fizinis kūnas ir jo yra trūkumai. Tai tada galėsi to žmonės perprogramuoti. Kol dabar to negali pilnai padaryti, gali jos mokyti to racionalumo, tas aišku veda į kitus dalykus, hiperracionalų žmonės klasikinė prasme tampa kretinais, jie pradeda ieškoti naudos ten, kurios nereikia ieškoti, jie pradeda lipti per kitų galvas, apgaudinėti kitus žmonės, nes tai racionalų tipo elgtis, žinai. Jeigu ten guli piniginė, tai pasimtų, racionalų ją pasimtų. Tai vat, šiuolaikinė ekonomika vat, dar turi tą baisų, tą brožą, kad žmonės, kurie mokosi ekonomikos, pasirodo elgiasi labiau kaip kretinai, negu tie, kurie nesimokė, nes jie apmokyti to racionalumą, baig prakeikta. Na, tai mums reiktų grįžti, sakau, prie biblinių tiesų, prie filosofų, kurie sako, nu, elgiasi kaip žmogus, ilgų laikotarpių tas apsimoka, nors trumpų gal ne, aiškis, bet tu sakau, būsi žmogum, o kas bus transhumanizmo amžiūrų, tai čia, kaip sakant, paskaitinėkim Kurzweilį iš Google'o, kuris ten vienas propaguotojų, to singularity ten ir visą kitą. Aiškis, nu taip, gal mes ir savo amžių dar sulauksim viso šito, bet čia turbūt ilgesnė šneka kitoms laidoms apie tai, kaip atrodė žmonija po viso to, ar jie reikės darbo, kaip dabar reikia, ar jie reikės universalių bazinių išmokų, kažkoks toks propaguojamas keistas sprendimas vietoj pilno užimtumo. Na, tai kai perprogramos, tada reikės perrašyti ir vadovėlius. Bet tu nežinai, ar dabar tame negyveni, ar negyveni simuliacijoje, kurioje tu užprogramuotas taip galvoti? Ne, tai aš tos perspektyvos niekad neatmetu, ypač diskutuodamas su relativistais. Dažnai tai būna liberalai, kai jiems kas nors nepatinka, ką tu sakai, sako, ai, gali būti ir kitaip. Nu, toks totalus relativizmas. Tai tada aš tokiems atsakau ir esu nekartą atsakęs gyvenime ten kokios nors Laisvos rinkos instituto prezidentui ten ar panašiai. Sakau, žinot, jeigu jau taip, tai sakau, aš nežinau, ar jūs egzistuojat. Man atrodo, kad jūs esat tiesiog mūsų kolektyviai išgyvenamos haliucinacijos produktas kažkoks. Tai vat, nu, tipo, mes matricoje gyvenam ir ką jūs čia dabar ką tik pasakėt, ką žinau, gal čia tas ir neįvyko. Na tai tas relativizmas jis į ką veda? Vėlgi tą patį, kad mes prarandam tą bendrą žodyną kaip žmonija, mes prarandam bendrą tokį sutarimą dėl kažkokių bazinių dalykų, kas yra gera, kas yra bloga. Nu, kitaip tariant, gyvenam prakeikto postmodernizmo laikais, kuris atsikraustė iš visokių literatūros fakultetų, nu, kur ten asmeninės perspektyvos, nu, tai šaunu, nesvarbu, ką žmogus rašo, koks jis genijus, o parašė kokią nors nesąmonę, paplokim. Bet tas persikrausti į politiką, vat kas baisiausia, tai visos post tiesos, ten, reiškia, faktų neįgymas, alternatyvios, ten, tiesos, visa kita, juoda yra balta, tai vat tas veda į tą visą šizofreniją, kurią dabar pasaulis smarkiai serga, ypač pastarosius Trumpo laikais, va čia, nu, kur dingo visas civilizuotumas iš politikos aplamai. Neškės, gali šnekėti, ką nori, Facebook'e rašyti, ką nori, neigti klimato kaitas, neigti vakcinavimą, neigti COVID'o reikalus, ką nori. Ir visi turi būti atseiti išklausyti. Bet tai veda, nu, sakai, dalykus, kurie labai nesmagu. Bet žinai, ar tu nemanai, nes aš kartais pradedu galvoti, kad mes patys galvojam, kad mes atėjom į tokią vietą ir jinai yra unikaliai istoriškai ir kad čia
bet gal tik aplinkybės unikalios, o realiai tai nu, kiekvieną kartą tiesiog panašiai pergyvena kažką vat, panašaus ir tą įsivaizdavimą, kad dabar atėjom į nu, kaip tu sakai, postmodernizmo vietą, kur jis turi būti išklausyti, nes žinai, jeigu patsiverti istorinius kažkokius šaltinius ir paskaitai, apie ką tuo metu žmonės šnekė ir kokios buvo problemos, jos labai dažnai yra panašios. Ir žinai, tie dalykai, nu, ne 5G, o traukinys to vėžį sukels ar ten lygas. Nu, ta prasme, tu visų dalykų tu gali rasti. Yra tokia puiki knyga, vadinasi, Is Eating People Wrong? Ar valgyti žmonės yra blogai? Ir ten pantraštė, garsiausi teisiniai atvejai, aiškis, ten žmonijos istorija ar kažkas panašaus. Tai, nežinau, kiek reikia proto turėti, kaip sakant, kad žinot, kad na, blogai valgyti žmonės. Ne? Taip, yra tam tikros išimtis, teisingumo teorijose, utilitarizme, yra tam tikros išimtis, kai tu gali, pavyzdžiui, meluoti, kas irgi yra blogai. Kada jūs galite meluoti? Vat jums pavyzdys. Tarkim, jūs sėdit su šeima namie. Staiga į duris beldžiasi kažkoks žmogus su užvestu benzininiu pykulu ir sako, kur jūsų vaikai. Jūs meluosite, kad vaikai išėję į treniruotę. Tai toks melas pateisinimas. Bet šitie dalykai yra, na, sakau, daugiau tokios išimtis, kaip šitą klišę naudojant taisyklę patvirtinančių. Bet teisingumas... Teisingumo teorijos, nu, aš nežinau, ką ten dar galima įrašyti. Ten praktiškai visi tie tokie vat, keisti atvejai aprašyti ir tiesiog parašyta. Nu, valgyti žmonės nėra gerai. Nu, negerai. Tai šitie dalykai perdodami iš kartų į kartą įvairiais būdais. Krikščionis perdoda tą per biblinės tiesas, ten kiti, kitaip. Tie, kas gimsta iš vis, kaip sakant, iškrytę iš kosmoso, to socialinio konteksto nesuvokia, tiems yra baudžiamasis kodeksas ir kiti įrėmininantis dalykai. Tai aš nesuprantu, dėl ko čia labai ginčytis, tiesą pasakys. Tai prasme, nu, neieškokim problemų ten, kur jų nėra. Na, išlikim žmonėmis, sakau, mažiau to tokio godumo, tokio ypač to trumpalaikio laikotarpio, kuris čia baigė, sakau, ir planetą supleškinti, ir socialinį, taip sakant, audeklą supliešyti, ir getų prikūrė, ir visą kitą. Nu, kodėl mums viso to reikia? Ar mes čia turim kiekvieną, kaip sakant, kartą užlipti ant savo grėblio? Nu, neturim. Nu, tiesą pasakius, mes nežinom, čia ta žmonija, kiek jin čia egzistuoja, yra toks, kaip sakant, akimirksnis pasaulio istorijoje. Mes net nežinom, kiek tų žmonijų egzistavo prieš mus. Archeologai randa tokių keistų dalykų, pavyzdžiui, kur neegzistavo nei lėktuvai, nei ką, suranda molinės figūrėlės, nu, panašu tokių aeroplanų. Padaro modelį tikrą, pasirodo fantastiškai skrenda. Nu, tai vėlgi mes nežinom, ar čia nebuvo kažkokių nežemiškų civilizacijų, ar buvo žemiškų, bet kažkokių labai advanced, kurios sugriuvo dėl kažkokių priežasčių. Tai yra daug aprašyta tų griuvusių civilizacijų. Nu, Velykų sala statė, žinot, tas statulas, nu, nusipjuoja visus medžius ir tuo baigėsi, kaip sakant, tvarumo pamoka, tokia mažytė. Na, tai tiek, kiek mes šitoje žemėje esam, nu, bandykime padaryti biškį gražesnę, kiek galima, sakant, laikykime elementarių tiesų ir bus viskas gerai. Bet tai, tas mirtingumas žmonių, jis yra labai daug ką keičiantis. Kai tu esi mirtingas, tau norisi dabar ir daug, ir visko. Pamirštant visus etikos dalykus, moralės dalykus, globalinius dalykus, ai, koks man skirtumas, kokia čia klimato kaita, reiškia, kas čia, kam čia rūpintis ateities kartom, jeigu jos dar nieko nepadarė man. Nu, čia toks tipiškas kokio nors, nežinau, anglies pramonininko elgesys. Gerai, tai aš manau, kad mes ties šitą vietą galime šiandienos pokalbį ir pabaigti, tai aš tikiuosi paklausysit patarimų. Ir ačiū labai tau, kad atėjai. Ačiū kad pakankamai emocijų turėjai, mane jūs pavadinti, labai smagu, malonu, kad privedžiau. Tai ačiū visiems žiūrėjusiems ir ačiū tau, jeigu nori, dar gali nu, paskutinį. Tai dėl emocijų vis mane irgi sako, tu čia labai kartais užsivedi. Aš sakau, iš kart Keynesą cituoju, jis mano toks guru yra. Tas sakė, žodžiai turi būti šiek tiek pašėlę. Ypač, kai eina kalba, kažkas kovos
apie kovą mąstymo prieš nemąstymą. Nu, tai vat jis tą naudoja. Žodžiai turi būti šiek tiek pašėlę. Nu, pragmatiškai, tiesiog įterpimas kokio šmaikštesnio dalyko. Nu, padeda tau šiek tiek išplėsti auditoriją. Aišku, negalim mes pereiti į tai, ką perėjo daug šiuolaikinių influencerių, tą vadinamą outrage porn, tokio pasipiktinimo pornografija, kai tiesiog dirbtinai katalizuojama situacija, ten, žinai, pasakant kokią nors nesąmonę, ten, ar užsipuolant kažkokį žmogų ten, ir panašiai. Tai va šito pilna, šito daugėja, nes tas ekonomiškai jiems apsimoka, ypač trumpų laikotarpį. Jie bus laikomi žmonijos, kaip sakant, istorijos paraštėmis ir šiukšlėmis ilgainiui, bet trumpų laikotarpį jiems duoda klikų, duoda pinigų iš visokių rėmėjų ten ir visą kitą. Na, tai nu, kai kuriems iš jų nepjauna galvas galiausiai, tai aš jiems to nelinkiu, reiškia žiūrėti dar toliau šiek tiek į priekį, reiškia, ar tokia strategija vis tik yra laiminti ilgesniam laikotarpiu, reiškia, kai tu visus erzini dirbtinai tą dalyką. Na, tai aš stengiuos nerzinti, bet aš kartais panaudoju tą sakau, tokius laukinius žodžius, tos wild words, ought to be a little wild, kaip sakė Keynes. Na, tai čia paskutinis moralas. gerai, žodžiu. Ačiū tau tada labai. Ačiū, kad pakėjau. Ačiū. Labai labai tikimės, kad jums ši laida patiko. Labai ačiū, kad žiūrėjote. Jei patiko, prenumeruokite mūsų kanalą YouTube. Jei nepatiko, pabandykite pažiūrėti kitas laidas, galbūt pradės patikti. Tikrai stengiamės pateikti įdomų ir naudingą turinį. Jei turit kažkokių klausimų mums arba kitų laidų svečiams, būtinai pateikite juos po šiuo video komentare. Ir pabandysim tikrai visus atsakyti. Ir dar kartą labai labai ačiū, kad žiūrėjote ir labai tikimės, kad jums patiko. Ačiū.